Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, gerbiami patronai. Labą. Audrius sirgo, jis ir dabar prakaituoja, aš jį lankiau namie, aš jį vežiau čiobrelių, aviečių, arbatos, samagono, nevežiau, aš jį maudžiau ir daviau jam šaliką, kuris kandžiuosi ir dabar Audriui geriau, nors jis vis tiek šlapės ir prakaituoja. Vargšas žmogus, bet ko nepadarysi dėl patronais, jis tiek atvažiavo čia pas mane į studirmes. Jie, žinai, kažkaip sakoma, kad peršalimas praeina per savaitę, negydomas per 7 dienas gydomas, bet dabar jau 2 savaitės blemba ir bliaus kaka. Nieko, matai, tas pasisėdėjimas su manim, su patronais, jis yra terapija. Temas matote, ir pirmas klausimas, kurį mes norim panagrinėti, yra Škirpa. Tiems, kas nežino, kas įvyko, pasakysim, kad Vilniaus miesto taryba, nominuojama Šimašiaus Hebros, taip. Nusprendė Škirpos alėją pervadinti į... Trispalvės berods. Nu, tai sakant, patenkino Kremliaus žydiškųjų lobistų, aš taip jas pavadinčiau, kadangi žaidžiama žydiška linija ten. Tas Grantas Gočinas, šitas, kaip ten jisai, Zurofas, Kacas, ne, Kacas čia tylėjo, bet čia Arkadijus šitas, Vinokūras labai, labai draskėsi. Emanuelis Zingeris įsipaišė šitą kompaniją, tylėjo, supranti, o jau po balsavimą pasakė, jei kaip gerai, žinai. Iš esmės tai yra lygiai tas pats puolimas, supranti, prieš Lietuvos pasipriešinimo judėjimą, kuris prasidėjo išpolis dar prieš Ramanauską Vanagą. Pačios Vanagaitės, kaip buvo tas parašymas, čia buvo pirmosios salvės. O paskui, kaip prieš Ramanauską Vanagą nepaėjo, tada puolė generolą Vėtrą Noreiką. Vėtrą seniai jau puldinėjo. Ne, tai, bet tai tiesiog, pasakym, tai buvo... Prisimena, pamiršta. Jo. Nu ir paskui tada prikybo prieš Škirpos. O, nes, matai, Ramanauską Vanagą, nu, tai čia buvo neįmanoma kažką tai prikipti, tu labiau akvizų didvyris nukankintas NKVD-istų ir komunistų, plus visai perlaidojimai čia turėjo užsikimšti, žinai, plus Izraelio ambasadorius parodė labai aiškią poziciją, aplankydamas Vanago dukrą, nu, čia jau... Aiškiau nebūna. Jo, aiškiau nebūna. Su Noreika, tai kaip buvo, nu, buvo iškilmingai sudaužyta jo atminimo lenta, Ir Šimašius akivaizdžiai buvo nusprendęs, kad tegu taip ir būna, suprantė, kai sudaužyta, bet kaip kilo baisus pasipiktinimas. Nu, aš pas labai fainą tokį memą nupaišiau, žinai, patenkinto Šimašiaus, žinai. Jisai matyt sureagavo, supranti, ir ta lenta buvo atkurta, pakabinta atgal. Ten buvo kažkoks teisinis aspektas. Kažkas atkapstė, kad tai buvo padaryta vis dėlto Vilniaus valdžios. Taip, tai buvo Vilniaus valdžios sprendimas padarytas. Nes Šimašiaus pozicija buvo, kad tai buvo... Jo, čia buvo maždaug kažkas pakabino, ar mes čia nežinom, supranti. Ja. O čia, supranti, prikybo prie Škirpos, prie keleto iš kontekstų ištrauktų Škirpos sakinių, parašytų jau po sovietų okupacijos, kada jisai sėdėjo Berlyne. Buvo iš de facto gestapo priežiūroje laikomas. Ir kai jis kai rašė raštus į nu, laiškų siuntį Lietuvos pasipriešinimo judėjimą, kuris tuomet kūrėsi, tame tarp buvo pasakyta, kad pasakykit žydam, kad jie dinktų iš Lietuvos, nes jiems bus blogai, žinai. Na, šiaip jau, jeigu tie jo žodžiai būtų pasiekę Lietuvoje gyvenusių žydų ausis ir jie būtų paklausę, tai dauguma būtų įvilikę, ko gero. Taip negalima kalbėti. Kodėl? Todėl, kad čia yra labai ciniška. Taip, tai yra ciniška, nu, bet tai... Ne, čia yra, nu, čia tu peržengi ribą, mano galvo. Nu, tu žiūrėk, kaip nori, supranti, bet tu nepamirškim, kokia tuo metu buvo situacija Lietuvoje, kaip jautėsi žmonės, kurie buvo tik okupuoti sovietų, kurie pamatė, kad didelė dalis žydų nuėjo tarnauti sovietams. Vat, ir koks buvo tuo metu požiūris į žydus, supranti, nu, į juos buvo žiūrima, kaip į valstybės išdavikus. Aišku, ne visi jie tokie buvo. Taip, be abejo. Tačiau ta nedidelė jų dalis, kuri labai ryškiai pasimatė, supranti, nesuformavo. Trendas buvo aiškus. Ne? Taip, nesuformavo visuomenės požiūrį į žydus, neigiamą. Čia šalia to supranti, kad apskritai tais laikais toks kaltinimas kaip antisemitizmas, tai čia iš vis yra jokingas, kadangi antisemitizmas buvo visiškai normalus požiūris viso Europoje ir Amerikoje tame tarpe. Kai pasiskaitai, ką jau po karo, Patonas apie žydus? Jo, ką jie kalbėjo, supranti, ir Patonas, ir Eisenhoweris, supranti, ką jie apie žydus kalbėjo, kad čia maždaug kažkokia tai iš vis antrarūšiai padarai, supranti, ir sako, suprantu, vokiečius, jas taip elgėsi. Tai čia po karo, supranti, jau konclageriai išlaisvinti ir visi matė, kas buvo. Vis tiek buvo požiūrės toks, supranti, tai dabar sakyti, kad Škirpa 40 metais kaltas to, kad jisai neigiamai žiūrėjo žydus, nu tai yra antika moralų, supranti, ir begėdiška, kad nu, jau toliau nebėra kur. Bet to susirinko, supranti, Vilniaus taryba, žinai, Šimašiaus vadovaujama. Tai Šimašiaus, plus ten keli šitie
ar ten pavardės rusiškos, čia turbūt arba nuo Tomaševskio supranti, arba ten kokių nors, ten, kas ten dar... Darbo partija, bet darbo partija kaip tik pasižymėjo, kaip siūlydama pervadinus gatvę, uždėti lentelę, kas toks buvo Škirpa. Na, sakyti taip, populistiškai. Bet kuriuo atveju supranti, varomųjų jėga, tai buvo Šimašiaus ir Šimašiaus liberalai. Ir tavo mėgstamas vienaragis tenai pasireiškia. Nu taip, be jokios abejonės, supranti. Vat, ir jie paprasčiausiai paėmė, supranti, de facto jie pripažino Škirpą, supranti, nacių nusikaltelių. Ką labai sėkmingai, supranti, šiandien iš karto praėjus valandai po to parašė, supranti, prorusišką žiniasklaidą tiek Rusijoje, tiek Izraelyje. Nu, supranti, tai ten Gočinas, kaip visada pracituojamas, supranti, dar Škirpa įvardintas iš vis Lietuvos pronacinės vyriausybės ambasadorium Berlyne, kas iš vis kliedėsys yra. Bet, nu, bet tai buvo iš anksto parengti, supranti, jau sėdėjo, laukė, kai Šimašius šitą dalyką padarys, supranti, ir pavarė. Nu, ir tai... Žiūrėk, bet Šimašius išdėstė Delfiją ir pas savo Facebook'e poziciją, kurį išdėstėte gana tvarkingai ir vietomis pakankamai logiškai. Nu... Ir ten teigiama, jeigu taip sumarizuojant trumpai, kad Škirpa sakė žodžius, kurių sakyti nereikėtų. Tai žiūrėk, tai... Ir dar ką Šimašius sakė, kad čia yra politinis, kaip jis išsireiškia, politinis ar etinis įvertinimas, ir kad čia nėra teismas. Sekundėlė. Politinį įvertinimą supranti galima duoti žmogui, jeigu jis veikia politikoje. Škirpa yra amžinatilis. Vardai suteikiami gatvių asmenims, dėl jų sprendžia kažkokia istorinė komisija, tai yra istorikai turi apsispręsti. Tai nėra politiniai sprendimai, nes čia nešimašiaus reikalas iš esmės, jeigu dabar Tėvynės sąjungos atstovai Vilniaus taryboje, kurie balsavo prieš ir kurie vienintelį garsą išnekėjo prieš, jeigu jie būtų nuseklus, jie dabar turi staigiai paduoti teismą šitą sprendimą, kaip netitinkantį procedūrinių normų supranti dėl Vilniaus miesto gatvių pavadinimų. Mhm. O žiūrėsime, tą dalyką padarys ar ne? Nes aš dar vieną... Nėra Vilniaus savivaldybė aukščiausias organas sprendžiant gatvių pavadinimą? Yra kažkokia... Tai, taip turėtų būti. Ja, yra kažkokia tai, istorinė komisija, kuri rašo rekomendacijas ir pagrindimus. Rekomendacijas. Nu, tai taip, bet būtent be jos supranti pagrindimus šitą pavadinimą neduodami. Čia nėra taip, kad susėdo Vilniaus miesto tarybai, nusprendė, o mes dabar pavadinsim kažkieno tai vardų gatvę. Ten Paukščiukų gatvę tu gali pavadinti ar Žuvyčių. Mhm. O jeigu nori duoti, supranti, istorinio veikėjo pavadinimą, reikalinga motivacija. Na gerai. Vat, ir matai, bet žinai, formalumai, supranti, o čia buvo labai aiškiai pasakyta, kad vienas iš Lietuvos pasipriešinimo komunistinėje ir sovietinėje okupacijai, supranti, vadų, o Škirpa toksai yra, jis tai vat, yra bjaurybė, nacių kolaborantas, niekšas antisemitas, galbūt netgi holokausto šitas įkvėpėjas, kaip tai išneka visi šitą vis tokį Arkašos vinokūrą ir panašus. Ir Gočinai, aš jau nekalbant apie visokius kitus. Ir tą dalyką pripažino Vilniaus miesto taryba, vadovaujama Šimašiaus. Vat čia yra tas politinis aspektas, apie kurį labai gerai parašė išeivijos filosofas Skrupskelis, kas sako, kodėl visa šita publika neatakuoja tų Lietuvos veiksnių, kurie iš tikrųjų buvo antisemitai, kurie iš tikrųjų buvo nacių parankiniai, Impulevičius, tas pats Raila tenai, kurie iš tikrųjų yra susitepę ir krauju, ir kurie buvo labai aiškiai pronaciniai, provokiški. Raila krauju gal nesitepė, bet... Bet jisai buvo vienas iš, kurie iš tikrųjų, supranti, buvo pronaciniai, neabejotinai. Bet kadangi jie nėra Lietuvos pasipriešinimo sovietam simboliu, jų nieks nepuola. Čia yra, supranti, labai aiškus puolimas būtent prieš Lietuvos antisovietinę rezistenciją. Ne jokia ten istorijos ieškojami, kai čia vapa visokie vinokūrai, supranti, ir kartu su jais susimetę. Štai, yra toksai istorikas Nerijus Šepetys. Taip. Jisai, kaip tik norėjau. Jo, jisai Škirpos neapkenčia zoologiškai. Kas tu manai, kad Škirpos neapkenčia zoologiškai? Kas per nusprendimas? Duos paskaičiau, ką jisai ten rašo, supranti. Tai jisai, aš irgi paskaičiau, ką jisai rašo. Jisai, kiek aš suprantu, jis žmogus ištyrinėjęs Škirpos pasisakymus ir jis radęs ten paprasčiausio melo ir pagiruniškumų. Nu, pas kokį politiką, kuris rašo praėjus 40 metų memuarus, būna viskas tiksliai parašyta, supranti, pagal istorinius faktus ir pas kurį nėra pagiruniškumo. Tai klausyk, jis tik tokio dalyko tas Šepetys nesišnekėjo, kad jis pareiškė, jog Škirpa greičiausiai netautinė vėliava iš
iškėlė į nuo pilies bokšto raudoną vėliavą. Ten buvo kažkokia metafora, man atrodo. Pažiūrė. Ne, jisai aiškiai, kad čia maždaug su proletarais jie buvo susimetę, tai greičiausiai raudoną ir pakėlė. Tai yra, jis kvestionavo patį faktą, kad Škirpa iškėlė trispalvę, nes tų anot Šepečio nėra to įrodymo. Čia sekundę. Bet čia kalba ne apie tai, bet būtent yra parodymas, kad Šepetys Škirpos nekenčia zoologiškai. Ne, aš nesutinku su tvarko, aš manau, bet tai yra įrodymas to, kad Šepetys Škirpą nagrinėjo ir turi pagrindo kažką teikti. Ne, ir kategoriškai neigiamai įvertina, taip? Sutinki. Jeigu jis turi pakankamai pagrindo tam, tai valio. Žiūrėk, šios atveju svarbu tai, kad istorikas Nerijus Šepetys, kuris tyrinėjo Škirpos veiklą, jį vertina išskirtinai neigiamai. Ir šalia to jis labai aiškiai rašo, kad Škirpa tikrai nebuvo nei antisemitizmo ideologas, nei kažkaip taip skatino holokaustą Lietuvoje. Tai yra ta žmogus, kuris tyrinėjo Škirpos veiklą ir kuris yra labai neigiamai nusistatęs apie Škirpą, kategoriškai atmeta pagrindinį kaltinimą Škirpai, kurį pateikinėjo Gočinai, Vinokūrai, Šimašiai ir visi kiti. Bet vat apie ką kalba yra. Gerai. Lygiai taip pat kitų jie, kur nepabėgsia, supranti, nuo oficialaus pranešimo, supranti, jau kaip prasidėjo sukilimas Lietuvoje, dar Škirpa sėdė vokiečių areštę, bet kadangi jisai skaitosi vienas iš sukilimo lyderių, aiškiai paskelbė, pulkininkas Škirpa paskelbė, kad žydė Lietuvoje persikėmėjų nebus. Tai yra dokumentinis faktas. Mhm. Supranti, ir kabint po to, supranti, kad jisai antisemitas, supranti, ir prisidėjęs prie holokausto, nusikau, tai čia reikia visiškai nepadorumą. Dar vienas įdomus dalykas. Kadangi Gabrielius Landsbergis mane sėkmingai yra blokavęs labai seniai per visus profilius. Tai vat aš nemačiau, supranti, galbūt tu girdėjai, ar Tėvynės sąjungos pirmininkas kaip nors pasisakė Škirpos klausimo. Nemačiau. Vat aš irgi nemačiau, niekur negirdėjau. Tai, iš esmės, supranti, visas reikalas paliktas Audronio Žubaliui, šitam Kasčiūnui ir Kamilei Šeraitė. Mhm. Kamilė tai šiaip jau galėjo nevažiuoti šokti. Į Ukrainą. Jo. Galbūt tas jos vienas balsas nebūtų lėmęs, bet labai negražiai pasirodė. Tačiau ir faktas tas supranti, kad partijos pirmininkas nuo vieno esminio politinio klausimo, kuris yra labai svarbus tos partijos rinkėjams, pasiplovė. Mhm. Šiaip tai jo, su tuo sunku nesutikti. Jeigu jis iš tikrųjų nieko nesakė. Bet klausyk, jeigu jis būtų kažką pasakęs, tikrai būtų ištriubėję. Nu taip, sutinku. Taip, kad čia, žinai, supranti, nes kai mes matom, supranti, nuo seklų, žinai, kodėl, pavyzdžiui, sovietai taip puola, nes sovietai pavadinkite, Maskva, žinai, čia bus tikslesnis apibūdinimas, nors iš tarptautinės Rusijos ir sovietų, aš didelio skirtumo nematau, žinai. Aš tai juos vadinu paprastai, tu žinai, mano pozicija, aš vadinu rusų fašistais. Na taip, o, supranti, kodėl, vat, Maskvai šitas dalykas yra toks svarbus? Jiems reikia pirmiausia, tas Lietuvos okupacijos faktas, jisai yra neatsiejamas nuo pasipriešinimo okupacijai, kuris buvo pasireiškę būtent su kilimu 41 metų birželio. Nes dabar kaip išėdė, vadinasi, 40 metais sovietai užima Lietuvą, pasipriešinimo faktiškai nebuvo jokio. Taip. Tame tarpe, supranti, žydų komjaunimas iš Vilijampolės sutiko su gėlėmis tankus, kas irgi yra faktas. Taip. Vat. Ir staiga praeina metai laiko, mažiau metų iš esmės laiko, ir lietuviai masiškai sukyla prieš sovietus. Supranti? Tai yra čia truputį daugiau negu metai. Nu, birželio 15, birželio 22, 23. Tvarkuojam. Metai su kapeikom. Bet tas faktas, supranti, kad nesi, valstybė, kuri buvo šiaip jau draugiška Sovietų sąjungai visą laiką, taip. Valstybė, kuri žiūrėjo į Sovietų sąjungą kaip į savo karinį sąjungininką tame tarpe prieš Lenkiją ir tame tarpe prieš Vokietiją, kadangi vis tik tai Vokietija atėmė iš Lietuvos Klaipėdos kraštą. Iš vakarėse, taip. Jo. Staiga ta valstybė, kuri buvo, na, būtent tokia, žinai, pakankamai prorusiška, kur prezidentas sakė, kad tokioje situacijoje maždaug reikia geriau dėtis prie ruso, kadangi vokiečiai kaip labiau kultūringa nacija, supranti, mus asimiliuos, supranti, o rusai niekaip. Štai žmonės masiškai sukilo, vadinasi, kažkas turėjo būti padaryta tokio, kad staiga tie žmonės, kurie buvo draugiškai, tau nusitikė masiškai sukilo. Nu, Latvijoje to sukilimo nebuvo, tačiau Latvijoje pasipriešinimas sovietam ir masinės įsirašymas, tarkim, Latvijoje legioną, kuris kariausių sovietai, jis irgi tą patį rodo. O juk Latvijoje apskritai buvo viena prorusiškiausių tautų Rusijos imperijoje dar. Jiems vokietis buvo priešas. Taip.
Ir staiga supranti... Iš dalies estai irgi. Ne, ir aš tai iš dalies, aš tai ten, nu, aš mažiau žinau, aš neapsimu kalbėti. Ja, mes kažkada minėjom kažkada iš laidų, kad buvo gana masiškas reiškinys, kad Latvijai ir estai tampa stačiatikiais kaip taip, taip, taip. Nu, jie eido, pozicija prieš vokiečius. Būtent, kaip prieš vokiečius vietinius. Tai ką turėjo padaryti sovietai per vienerius okupacijos arba sovietinės valdžios metus, kad žmonės, kurie iki tol buvo nekentė supranti vokiečių, ir kurie mylėjo rusus, taigi masiškai prieš juos sukilo ir nuėjo kariauti. Mhm. O tai yra tas klausimas, į kurį neatsakius, tu nieko nesupras ir nepaaiškins, ir atvirkščiai atsakymus tą klausimą paaiškina viską, kokia antižmogiška valdžia buvo sovietai, supratė. Ir todėl jiem reikia būtinai visus sukilėlius prieš sovietus paversti nacių talkininkais, holokausto vykdytojais, supranti, Berlyno agentais ir ko tik tai nori. Mhm. O tai yra jų, vienas iš tų esminių punktų, kuriam labai lengvai pasiduoda, tiesą sakant, ir mūsų, bent jau ta politinio ir istorinio elito dalis, kuri gali priiminėti sprendimus, kokius Lietuvos istorijos klausimus labiausiai nagrinėti, kokius ne. Tu žiūrėk, praėjo 30 mečiai nepriklausomos Lietuvos, o Birželio sukilimas vienas iš labiausiai esmingiausių Lietuvos pasipriešinimo sovietams momentų, įvykis, kuris de facto atkūrės Lietuvos valstybingumą, tik labai trumpam laikui. Latvijai restai neturėjo sukilimo, čia yra tai, ko mes galim didžiuotis. Taip, ir vadinasi, nei knygos apie tai parašytos, kurios būtų populiarios, nei komiksai, nei kompiuteriniai žaidimai vaikam, nei filmai sukurti, bent televizijos serialai. Mes, vadinasi, kliedim, suprantys, padarysim Žalgiris geležės dienas, suprantys, skelbiam ten konkursus, sugazdalinam šimtus tūkstančių. O gal net ir milijonai ten buvo skirti, supranti, litų dar tais laikais visokiam filmam apie prieš istorinius laikus, kur gal iš esmės yra pasakos, kažkuria prasme. O čia, supranti, tai yra dokumentuoti įvykiai, su daugybė didvyriškų žygių, supranti, su tautos pakilimu, nu nieko nepadaryta. Tu žinai, a Jėzus Marija, kaip čia paskui tenai, čia vat, su vokiečiais mes kartu buvom kaip ir susidėję, nu nebuvome su vokiečiais susidėję. Tai buvo po to žydų holokaustas, buvo, bet tai buvo vienas po kito sekęs, supranti, bet vienas iš to neišplaukiantis momentai. Ne. Žiūrėk, aš to... Ir tai vat, būtent šito vieno svarbiausių istorinių Lietuvos faktų. Nei mūsų politikai nagrinėja, nei mūsų istorikai nagrinėja, nei mūsų menininkai kuria kažką apie tai. Reiškia, yra tiek priindoktrinuota. Taip, tai sovietinė indoktrinacija. Absoliučiai. Žiūrėk, simptominis pavyzdys. Indrė Makaraitytė čia vat šiom dienom Facebook'e įdėjo kažkokį interviu berot su Varno režisierium. Nu. Ir tas režisierius Varnas. Čia tai teatro režisierius taip, kažkoks. Taip, kuris, jis pastatė kažkokį su holokaustu susijusį spektaklį. Jisai pasakė štai ką. Lietuvoje istorikai ginčiasi, bet maždaug generalinis paskaičiavimas vidurkis būtų, kad Lietuvoje holokaustų tiesiogiai užsimė, suprask šaudė apie 10 tūkstančių žmonių. Nu, tai jau, kai mes žinom, kad komisija, kurioje tai buvo ne tik Lietuvoje, bet ir Izraelio istorikai, taip, skaičiavo, kad tai buvo 3 tūkstančiai su kapeikom. Taip. O tiesiogiai šaudė 500 su viršum kažkur. Tai iš kur tas Varnas ištraukė skaičių 10 tūkstančių? Nu, tai menininkas iš lubų paėmė. Na. Ir tas yra simptomiškas, suprantys. Ir tas saviplokos pilno socialinė medija. O tai yra todėl, kad jie baisiai bijo, kad mes kažką pasakysim, iš karto mūsų susipuls, vadinasi, Kremliaus propaganda. Usipuls Kremliaus propagandos parankiniai vietoje esantys, su Kivaškevičiai, supranti, Vinokūrai. Ir Kivaškevičius nėra Kremliaus propaganda. Jis... Labas rytas. Kas vadino Škirpa nacių šunim? Man jis yra ne Kremliaus propagandininkas, o durnelis. Jeigu žmogus nesupranta, kas yra nacionalizmas ir laiko, kad nacionalizmas yra vos ne buržuazinis nacionalizmas, tai jis man yra durnelis. O ko blogai buržuazinis nacionalizmas, esi kitokio nelabai gali būti? Ne, tai aš jau čia jau jokauju, nes čia yra ruso fašistų išrastas terminas. Tai jeigu Ivaškevičių nacionalizmas yra blogai, tai kodėl jis nevadina jo buržuazinį nacionalizmą, būtų logiška jo atveju. Bet tada būtų galima iš karto ištraukti sovietinius plakatus. Tai šitasgi, kaip jisai, liberalas Petras Auštrevičius, jam irgi nacionalizmas yra blogai. Na, mes šnekėjom jo apie tai. Tai jo, nes visiems liberalam nacionalizmas yra priešas numeris vienas. Tai, iš čia, supranti, yra visiškai logiška Šimašiaus ir jo liberalo, supranti, tas polimas ir prieš Kirpą ir prieš Noreiką, supranti. Nes kadangi tai buvo lietuvių nacionalistai, kurie atkūrinėjo Lietuvos valstybę, vadinasi, jie jiem yra priešai. Ideologiniai. Kažkoks debilas iš Rašytojų sąjungos, aš ten susikartau su Auštrevičium, tai ten... Joninas tikrai. Joninas.
Tai nes mano pozicija buvo labai paprasta ir labai teisinga, kad jeigu ne nacionalizmas, tai nebūtų buvę kovo 11-osios. Tai buvo, tai vienareikšmiškai nacionalizmas vedė į tai ir tai yra labai jaunarbūt. Jis pasakė, ne, čia buvo Lietuvos žmonių noras demokratiniams permainams. Kokiu reikia būti debilu, kad tu nesuvoktum, kad tai buvo nacionalizmas? Perfrazuojant šviesios atminties generolą Plechavičių, kurį bandė komunistai teisti už tai, kaip jisai komunistus Lietuvos Seime sėdėjo kairieji, bandė teisti Plechavičių už tai, supranti, kaip jisai malšino komunistus Žemaitijoje. Tai Plechavičius atėjo ir pasakė, žinot, ponai, jeigu ne aš, tai jūs šiandien nepasidžiautumėt. Tai lygiai tą patį galima pasakyti Šimašiui ir jo Vilniaus tarybai. Jeigu ne Škirpa, tai vat, šiandien nebūtų nei mero Šimašiaus, nei Vilniaus miesto tarybos sudarytos iš Lietuvių. Gerai. Škirpa, mes čia pavarėm ilgai apie jį, gal baigiam, pakankamai ilgai pašnekėjom apie Škirpą, mes bet kada galėsim grįžti prie jo, kai mes matysim, kad vyniojasi istorija toliau kažkaip kitose epizoduose, o dabar tęskime ir sekantis klausimas naujas kariuomenės vadas. Va čia jau įdomu. Oi. Pirmyn naudžiu. Nu,